Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki atvykę į Uteną. Uniclub kazino Juventus šį vakarą priima svečius iš Klaipėdos. Antroji šio sezono Juventus ir Neptūno akistata mačas. Čia užtvaro Vaitkus, šis iki galo ir surado čia Beno Griciūno pražangą, surado ir dar du taškų. Gėlas, geras perdavimas Želioniui, šis pelno du taškus iš pokrepčio, nelabai čia gali. Jenavičius liko prie jo Gustys, čia geras. Geras perdavimas Benui Griciūnui, pakapintas kamuolys ir dar kamuolys iš krepšio. O, čia rimta pražanga ir rimti taškai. O čia Milleris rodo, kad... Traukia lygio Aizekas Pontonas. Arrington'as pats iki galo nusprendė atlikti perdavimą ir gerai padarė. Čia iškišo kamuolį gyviai. Per pirmą kėlinį. Ir čia antrąjį kėlinį taip pat pradeda klaida. Siaubas. Kurią vis dėlto užbaigė taškai iš pusės. Šulskis. Pašokdino metrikį ir labai lengvai. Vaitkus. Pasitinka jį Jucikas, bet labai lengvai apeina. Labai lengvai apeina Juliu Jucį Berevičius. Jogėla ir karčiau krepčio, štai. Vienas tretis nuantys. Ir vėl, Lepūnas su kamuliu. Peinui atliktas perdavimas ir čia Adrianas Peinas. Tikrai per savo pamainą praleido daug kažkų. O čia klubtelėjo, atrodo, Tomas Lepūnas. Petriko Millerio metimą. Antras Jogėlo blokas šiose rungtynėse. Minėjikis, trys taškai. Apšilimo metu prieš Jenavičius. Geras perdėjimas Griciūnui, šis atakuoja ir tai daro labai tiksliai. Visus tris žygis prametė šiose rungtynėse. Lekūno greitas atsakas, Gustys ima kamuolį puolime ir pelno dar du taškus. Įmestas kamuolys Lekūnui. Ar 4 sekundės Lekūnas meta per du varžovus ir pataiko krepšių. Ir nuo kranto iki kranto užbaigia atakas sėkmingai. Jenavičius atsisako užtvaros, bando pramušti tritaškį metimą, galbūt ir tam jo pats savo įrodo. Iš toli krepšio netakavo, 5 sekundės. Ir vėl. Vieną kartą, kiekvieną kartą, kai tik tai vaikas. Išjudytinio nuotolio buvo čia erdvės. Čia atkovotas kamuolys puolime ir dar vienas šansas Neptūnui. Geras perdavimas, Žygimantas Jenavičius Benui Griciūnui. Milleris atakuoja Želionį. Želionis bando suspėti paskui greitus varžovo judesius, bet... O čia jau ir neberengs atakos Utenos ekipa. 76-64. Fiksuojam tokį galutinį rungtynių rezultatą Utenoje. Oh!